Sveiki visi. Šiandien aš pristatysiu E9 Game Studio su vice direktoriu. Labą dieną. Tai mes dabar norim pakalbėti apie ką mes darysim, kursim, visą informaciją. Aišku, jau ten buvo, mūsų du vienas, bet... Bet mes dar padarysim čia jau ant E9 Game Studio. Jo. Taigi, mes ir kursim žaidimų ant šito, tai nežinau. Visokius galėsite įtikrinti mūsų puslapį. Aišku, yra tam anglų kalba ir lietuvių. Jo. Bet daugiau mes viską darysim lietuvių kalba. Jo, mes... Na, mes lietuviai, tai ir darom lietuviškai. Bet aišku, bus gal kas antrą, na, žinot, anglų kalbą. Bet ne visus, ne visi žaidimai. Jo, mes dabar kuriam Lego filmuką. Mes jau... dar nespėjom pastatyti viso, bet jau beveik dar kokia dienelė ir... Jo, gal ir rytoj jau bus atlikęs, ką. Tai, bet biškį dar vėliau įkelsime tą... Jo. Tai aš jums dabar parodysiu, kaip viską jums daryti. Ateina čia į misijų 2-1, ne? Einat ant mano tenais, jie aš surandat GTA 5 linksmas video. Ir galite ten pasižiūrėti mūsų puslapį. Na. Ir tada einat į... į komentarus ir čia rasit E9 Game Studio tą arba svetainę. Na, aš jums aprodysiu svetainę. Čia yra viskas svetainiai. Na, matot, čia viškai nuotraukų yra. Aišku, gal po to bus daugiau. Jo, čia galit parašyti, ko jūs norit, kokių žaidimų gal norit. Nu, čia viskas siūskit. Arba komentarus palikite. Bet dažniausiai čia ateikite, jeigu norite siūlyti žaidimus. Nes mes dažniausiai apsilankome paštą. Tai, o čia lietuviškas pristatymas, kad lietuviai irgi suprastų. Na, mes dar nepabaigėm visko čia. Aišku, dar bus daug dalykų, ne vienas. Daugiau nei vienas bus dalykas. Ja, ir tai čia labai buvo man našta. Kad aš turėjau kurti visą dieną. Na, čia yra viskas. Jeigu norit įeiti į mano tenais kanalą. E9 Game Studio. Jo. Games Studio. Jo. Ir videos. Ir čia galite surasti tą video. Aš dar neįkėliau šitos video. Bet įkelsiu. Na, mes su viceprezi direktoriu. Dar vis planuoja. Jo. Kas bus kitas mūsų video. Bet tikriausiai bus Lego filmas. Bet daugiau dirbsim ant Lego filmų. Na jo. Aišku, gal ir bus Xbox žaidimai. Ir mums reikia kuo daugiau subscribe, jeigu norit, kad video darytume. Aišku, čia buvo irgi info mūsų ant Martino. Anvesti yra 2-1 kanalo. Ja. Čia tik laikina kamerą. Na, gerai. Kartais būna komentarų, kurie komentarų. Mums labai svarbu, kad jūs komentuotumėt. Ja. Ir neblogus komentus. Ir pirmiausia, aš galvojau padaryti Grand Studios, bet pasižiūrėkite. Grand... Na, tai nelabai gerai išėjo, kai aš parašiau Grand Studios kanalai ir pasižiūrėkit. Grand Studios gitarą, Grand Studios. Jau buvo užimtas. Nereikia komentuoti, kometą visų padaryti. Ir jeigu ką, tai aš dar turiu vieną kitą akauntą. Nu, kuris irgi nori būti peržiūrėtas. Tai yra
Hacks and Cheats akantus. Tai aš kuriu tokias video. Roblox giveaway account ir Roblox hacking into account. Nu, tik tiek dabar padariau. Tai dabar mes biškį sustabdysim, pasikalbėsim. Mes jau grįžom, tai ja. Ir mums reikia, kad mūsų reitingai va taip va pakiltų. Aišku, dar ir dar kiltų. Ja. Čia mano, bent jau aš taip suprantu, Mysterio accountas buvo. O man reikia, kad čia būtų mano tas N9 Game Studio ir dar geresnis. Tai, man reikia, kad šitas būtų geras. Aš prižadu, aš sukursiu žaidimų. Mes su vice direktorium. Bus skelbimo video, gal kiekvieną dieną net po dvi video. Jo. Nes aš kelsiu gal vieną video ir jisai kels po vieną video. O kartais gal bus per vieną savaitę, gal bus tik tais septynis video keltis. Jo. Nes aš gali būt, kad labai dažnai nekelsiu video. Na, aš kelsiu. Jo. Nes aš turiu, man atrodo, laisvesnį laiką. Jo. Kartais. Aš irgi kartais kelsiu video ir ne vieną video. Gal per dieną kelsiu dvi video, o iš viso nusfilmuosiu 4 video. Ja, tai, o šiaip tai galite jau nebesuskraibinti ant Mysterio 2.1, nebent jūs norite. Bet man būtų maloniau, jeigu suskraibtumėte ant N9 Game Studio, nes tai yra studija. Jo. Ir be to, mes ieškom darbuotojų. Jo. Mums reikia dabar 4 darbuotojų. Bet aišku, jūs gaus, tiesiog, kaip jums pasakys. Negausit pinigų. Jo, bet jūs gausit nebent, jeigu mums pasisektų labai gerai, mes gautume mes pinigus. Nu, tai gal jums ir mokėtume, bet mums reikia dabar, kuris mokėtų animuoti dalykus, kurti žaidimus, na, ir mokėtų filmuoti. Jo. Ir mokėtų žaisti vienas. Mums reikia gal kokią vieną iš pradžių darbuotojo. Jo, kuris moka animuoti, nes mums dabar būtinai reikia animacijų. Tai jo. Ir galite pasižiūrėti mūsų Mysterio 2.1 kanalo, ten yra irgi info, tik kad gal biški ilgesnis. Jo. Tai mes bandėm sukurti tokį, bet nepasisekė tokį kaip studijos, tokį kaip N9 Game Studios. Jo. Bet na, mes biški pamiršome. Neturėjom laiko, tai visada būdavome arba atostovavome, arba išėjimus. Laisvė. O dabar mes susiėmėme gana atostovų, laikas jau tūbėt. Jo. Taigi, žinau, manau, užteks šiandien. Jo. Man rodos, minėjome apie tą lego planuką. Jis bus apie 9 minutės. Jo. Gal mažiau. Kokias 5. Nu jo. 6. Daugiausiai 10. Jo. Tai kol kas trumpokas, o po to gal jau ilginsime tas planukus. Taigi, na, kol kas laikinkite tik tai. Subscribinkite. Daugiausiai subscribinkite. Ir komentuokite, aišku. Jo. Tai mes atsisveikinam su vicedirektoriu. Jo. Ate. Ate.